ketvirtadienį Vilniaus Lietuvos ryto arenoje surengta tradicinė spėjusia tapti Gelan sostinės krepšinio lygos žvaigždžių diena. Joje šiemet varžėsi ryškiausios Vilniaus mėgėjų krepšinio lygos žvaigždės ir labiausiai patyrę sostinės krepšinio lygos žaidėjai SKL legendos. Viena ryškiausia renginio žvaigždė tapo muzikiniame šou Lietuvos talentai žibantis amerikietis Kalebas Satonas. Jis buvo ne tik rezultatyviausias rungtynių krepšininkas pelnęs 20 taškų, bet ir dalyvavo dėjimų konkurse. Tiesa, čia Wolfas Engelman ekipos krepšininkui kiek nepasisekė ir tarp trijų dalyvių jis užėmė paskutinę vietą. Po rungtynių lietuviškai uždainavęs Kalebas džiaugiasi puikia rungtynių atmosfera ir draugiškais komandos draugais. Lithuanians love playing basketball, man, and they've been strong and tough at it. So I expected to come out here and play serious basketball. They didn't surprise me in any way. You know, I knew they was going to be great shooters, smart basketball players. So like I said, it was fun. I enjoyed myself. Basketball game, it was intense. I was expecting it to be kind of intense, but it was fun also. It's good to come out on a Saturday afternoon and just kind of play basketball a bit. Yeah, my teammates are great, man. It's fun because, you know, I played against some of them already in a couple of leagues here in Lithuania. So. It was fun to be all on the same team and just have fun playing basketball. Sucks that we lost, but you know what I mean, it was a great game. Rungtynės rezultatu 85-79 laimėjo SKL legendų ekipa. Aurimo Raišuočio vedama komanda antroje dvikovos dalyje atitrūko ir neleido jaunimui net pagalvoti apie sėkmingą rungtynių baigtį. Naudingiausių rungtynių žaidėjų pripažintas praėjusių metų B-lygos čempionas Aurimas Raišuotis pataikė visus 7 mestus dvitaškius ir surinko 23 naudingumo balus. Buvęs LKL krepšininkas Mantas Simonavičius pridėjo 17 taškų, Deivido Aukštuolio sąskaitoje 16 taškų. Naudingiausio SKL rinktinės krepšininkų išrinktas Deimantas Pavloskis, įmetęs 14 taškų ir atlikęs 9 rezultatyvius perdavimus. 14 pridėjo ir Tomas Lukoševičius. Netikėtai Vaidas pakvietė, sako, ar nori žaisti už legendas. Šeštadienis kaip ir laisvas, tai nusprendžiau palošti, bet gausi šiaip gerai, visi metimai sugrįta, nors aš pataiko šitutinę. Komanda gera, bet šiaip trūko dvasios tos postapsų, nes gynyba, visa kita baudas, pats pasižengė vieną kartą, tai biškį to grožio trūksta. Kokia pergalės rezultatas atrodė, kad labai susižaidusi komanda gerai? Nu, legendos, vis dėlto, žinai, daug metų skelis žaidžiam, vieni kitus pažįstam beveik kaip viena komanda. SKL oro karaliumi tapo VGTU atstovas Steponas Markus, tai antras iš eilės VGTU krepšininko oro karaliaus titulas. Šiemet finale puolėjas įveikė Vilniaus universiteto skrajoklį Justiną Jogminą. Nugalėtojui atiteko išskirtinė statulėlė, sportinių prekių parduotuvė Sportpoint įsteigtas prizas ir šventės generalinės rėmėjos Gelan dovana. Tarsi vyšnė ant skanaus renginio desertų tapo SKL snaiperio 2017 konkursas, kuriame varžėsi 11 taikliausių lygos krepšininkų. Pirmajame konkurso etape visi dalyviai pademonstravo fantastišką taiklumą, o į pusfinalį pateko 4 daugiausiai taškų surinkę krepšininkai – Tomas Gasparavičius, Richardas Pribilskis, Deividas Aukštuolis ir Darius Jovaiša. Antrajame etape konkurso favoritu vadintas Darius Jovaišas surinko net 23 taškus ir tiesiausių kelių nužygėjo į finalą. O štai kiti 3 dalyviai lyg sutarę surinko po 15 taškų, tad prireikė papildomos 15 metimų serijos. Po jos į finalą pateko, po 10 metimų pataikė Deividas Aukštuolis ir Richardas Pribilskis. Finale atkakli kova užvirė iš naujo, o nugalėtojų tapo 19 taškų surinkęs Richardas Pribilskis, kuris susibrėžto tikslo siekė itin atkakliai. Dvi dienas su Alvydu Žarskum treniravomis Romerio universitete, tai jis man padėjo ruoštis. Taip ir sportavom sakė. Daug tau reiškia šį pergalę? Jo, iš tikrųjų praeitis metais finale pralošiau, prieš tai dar metais laimėjau, tai šiais metais ėjau ir sakiau, kad tikrai laimėsiu, kad negaliu pralošti. Kelintas tavo šioje apdovanojimas toksai? Tritaškių konkurse, gal ketvirtas, penktas. Kitais metais žadė apginti titulą? Jo, žinoma, be problemų. Mylu tarbūtas tave, mylu kastus kestus jaudulis dabar, mano krūtinė, mano mylė, that's all I know.